Sim, sei que já estou cheio já. Este semana para mim vai ser... Pedro Fraders. Diogo, o que tu sei aqui? Heimerdinger Fraders? Não caiu, sei aqui. Sei, tu queres ver a perna da João Beira. Tu queres ver a pique e volta a Beira. Nes, sou Beira e Beira e Musco Queira. Pasiekinsiu Lietuvą. Grįžai iš Norvegijos vaikas, padirbęs. Sako, mušė 5 dienas, o paskiau kramtę tris. Tai žinai. Oi, čia tas iš Norvegijos parbėgęs vaikas. Aha, šiandien vienas link salos, link vidurio. Opsia, nebesitėsi. Išsitėsi, nebesitėsi, išsitėsi. Aš tave vejuos vaikelį. Ne, baig, nu. Manis nereik vytis, aš ateinu pats. E, baig! Lenti į vidų. E, rimtų, lysk davai. Lysk į vidų. E, nu... Lenti į vidų. Duhas esi, nah, duhas. Tik sakiau, lysk į vidų. Žia, sprogdina čia vežliuko... Prieauga kažkokia. Ha, nukrypsa. Bram, vajaučiu, pasimsiu Enderman. Sveiki visi. Nespėjau. Nu, kol tu sveikinus, bram, vasilio. Užmuštai. Idėjau čia laisvė. Pakarsius šlangą. Yra tokie prasidėkimai su piliečių laisvė, nes kai jis filmuoja su jo... Tylėj, ar tu iš pilietinio du gauni? Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one. Negalima tam savo piliečių teisės vartot dikšinėlį. Dictionary. Kuč tai laimu? O tu kiek. Oi. Kiek vaikam? Tapas. Kaip pasistėti. Man tai patinka ta frazės. Tokios unikalios. Niekur neišgirsi tokių pas normalų žmogų. Jie pas tai ateina į bokštelį ir išpakis. Čia aš princesė. Žiūrėj, ryžius deda blokus ir žymi savo teritoriją. Negyva, tu eik. A taip, o taip nebematysi. Nu, taip, o taip šukosi. Nu, sako, ei, bet rimtai kaip paglai. Ei, gyva, tai atplauk pieno puta, jeigu negyva, tai kruoja puta. Tai blemu, tai... O jeigu... Oi, priečius mane atakuoja. Alia, užė tavie. Taip, aš žiūrėjau, jeigu kruoja puta atplaukia į Atlanto vandeniną, o ne į Baltijos jūrą. Nu, jeigu lėjas vokučia atsiruoja, nuneša. Sukia už nuneša. Nu, žalčia. Matmos gyvybių. Eglė šla... Elgė... Eglė šlavėja. Elgė ta. Eglė žalčių šlavėja. Pasikirdo, eglė žalčių šlavėja. Nesakiau. O, mėgsta šitą mapas. Mėgstamas. Čia aišku rūšina visi mane. Čia yra įspūdingai. Čia viskas vyksta įspūdingai. Ne taip dainuoja. Persistengia ten biškai. Man Gibraltaro plikai. Gibraltaro sąsiauris. Oho, atsiminiau. Iš geografijos neveltų 6 galvų. Ką? Nieko, per daug viskai. O kartais net 3 litrai išeina iš rusų. Taip, pašuogau. Duksis. What the hell, užsilagino, karočiai, ir... What the hell, šiai negaliu kirst. Ne, negaliu kirst. What the hell, negaliu kirst. Aš turim, sako, what the hell. Kas šiai vyksta su to Hypixel'e? Negaliu kirst aš jo. What the fuck? What the fuck, aš nesuprantu! Čia dabar nuėk pas tą ryžą. Ragė, kvit. Ragė, toj tu, blėdė, ragė bus. Čia dabar tą ryžą, pas ryžą nuėk, surask ryžą ir nuėk pas ryžą. Konstruktorių nupirai. Ką ši šauda, ką ši dabar, neneruok manęs tu, Petrai. Ištreniruok mane kaip kokį atatą.
Mit a Sörgi. Sai, nušoviau. Jo, save, mane nušovė, bet gaidės. Sako save. Mane nušovė. Sakai save. Nu dabar, cuksiu, jeigu ne, tai netgi nesakiau. Nežinau, šešios. Man atrodo, kad tu sakai. Kad save nušovė, bet iš tikrųjų man. Jo. Jo, save, mane nušoja, mane nušoja, mane nušoja. Bus tu užnėgėdama pasišnekėk pragalė. Uuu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 
harpa. Kito nesugalvoja, ne? Nu toliau. Špikoliai. Pėlė. Geriausias derinys. Timbark. Votas. Vlu! Ragana. Galvau sakys sėdė, bet tiek to. Friders. Ne, tu kritau. Sutrukdyti lėks savo tai žaidimus, juk nustaisi. O šia, aš tave matau. Žiūrėk, prigautas vaikas, prigautas. Ateik čia. Tai čia, sakau, tai gūra. Čia. Tu kritau.